Saugumas ir saugi aplinka visais laikais buvo ir tebėra viena svarbiausių sąlygų žmogaus gyvenime. Neretai galvodami apie saugios aplinkos užtikrinimą, mes kalbame apie tam tikrų tarnybų darbą – policiją, priešgaisrinę gelbėjimo tarnybą ar greitąją medicinos pagalbą. Bet niekada nesusimastome, kad už kasdieninį saugumą turėtume būti dėkingi kartais visai nepastebimiems, o kartais tikrai labai matomiems žmonėms – apsaugos darbuotojams ir apsaugos vadovams, kurie pasirūpina mūsų saugumu tiek parduotuvėse, tiek viešųjų renginių metu, kurie saugo mūsų turtą bei patys pirmieji užkerta kelią nusikalstamai veikai. Būtent šiuo keliu pasirinko eiti ir mūsų šios laidos herojai – Vygantas Venclova ir Justė Juonytė, kurie nuo pat vaikystės svajojo padėti žmonėms. Didžiausia svajonė buvo tapti policininku, kažkam padėti. Vis tiek darbas skambėjo taip įdomiai, ne monotoniškas būtų darbas. Iš tikrųjų visą laiką svajojau siet savo darbą su sportu, fiziniu aktyvumu. Laidos herojai savo vaikystės profesinę svajonę nusprendė įgyvendinti studijomis Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centre, kuriame Vygantas pasirinko studijuoti apsaugos vadovo, o Justė apsaugos darbuotojo profesijas. Apsaugos darbuotojo mokymosi programa, tai reiškia, jis susideda iš tam tikrų aspektų. Jie mokosi specpriemonių panaudojimo, asmens apsaugos, objektų apsaugos, renginių apsaugos, tada kalbama apie šaunamojo ginklo valdymą, kalbama apie pirmąją pagalbą, nes jis bet kokia atveju reikalinga bet kokioj srityje, tai būtų specpriemonės panaudotos, ar tai būtų reiškia tiesiog saugomo objekte sutrikusi žmogaus sveikata, toliau mes mokomės reiškia ir bendrųjų dalykų, tokių kaip civilinė sauga, darbuotojų sauga, tam, kad mokiniai susipažinti su būsimos profesijos niuansais, kaip reikėtų išlydėti žmonės iš objekto arba iš kito saugomo, reiškia pastato. Tada galim kalbėti ir apie elektroninės apsaugos priemonės, tai yra signalizacijos, tai yra įvairios stebėjimo kameros ir taip toliau, daugiau mažiau reiškia ir sukasi ši programa apie šiuos dalykus. Na, iš pradžių galvojau eiti į policiją, bet kažkaip pagalvojau, galvojau, dar reikia pasimokinti, gal profesinę mokyklą pabaigti, tai nusprendžiau eiti į apsaugą ir apsaugos vadovos pasirinkau. Apsaugos darbuotojo profesija ir apsaugos vadovo profesija, kuri prižiūri apsaugos darbuotojus, yra susijusi su vieša tvarka ir turto apsauga. Tam yra turto ir asmens įstatymas, kurio vadovaudamasi apsaugos darbuotojai dirba, o apsaugos vadovai juos prižiūri. Tai jie prižiūri ne tik tai, kaip mes įsivaizduojam turtą, kaip namus, kažkokias vertybės, bet prižiūri ir prekybos centrus, objektus. Mūsų įmonė saugo ir geležinkelius Lietuvos, oro uostą. Taip mes prižiūrim ir kitus objektus, tokius kaip pavyzdžiui renginiai vyksta, kultūros šventės, tai mes irgi atliekam viešojo tvarkos priežiūrą. Apsaugos vadovai daugiau mažiau yra sukoncentruoti į personalo valdymą. Tai reiškia įvairių grafikų sudarimas, dokumentacija, tačiau jie lygiai taip pat gauna tuos pačius mokomosius dalykus, tai pirmoji pagalba, reiškia jie gauna taip pat. Tai va tas požiūris į personalą, jo valdymas, tai yra akcentuojamas būtent apsaugos vadovų mokymosi programą. Studijuoti šias profesijas gali kiekvienas norintis. Tačiau anot Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centro profesijos mokytojo Gražvido Jakovlevo, būsimą mokiniui reikėtų atitikti kelis labai svarbius reikalavimus. Tai iš esmės gali rinktis visi sulaukę 18 metų, atsirado naujovė, kad mokinys gali rinktis apsaugos darbuotojo mokymosi programą po 10 klasės, tačiau jis jau turi būti sulaukęs 18 metų, kadangi kalbam apie darbą su ginklu. Ir reiškia, norint mokytis, šaudyti, asmuo turi turėti 18 metų. Paskui yra sveikatos patikrinimas pagal tam tikrus rizikos faktorius ir jie turi atitikti juos. Ir taip pat mes siunčiame policijai informaciją, tikrina, ar asmuo nėra nusižengęs ir neturėjęs teistumą. Turi būti nepriekaištinga reputacija, tai šitas kriterijus galioja visiems asmenim, kurie vykdo turto ir saugos įstatymą. Šiuo įstatymu vadovaujasi mūsų visi darbuotojai, atlikdami savo tarnybinės funkcijas. Taip pat turbūt yra žingeidumas, noras tobulėti, IT technologijų gebėjimas, kadangi ta veikla yra neatsieta nuo būtent šios srities. Ir turbūt kaip ne paskutiniai vietoj yra ryštas ir drąsa, kuomet reikia priimti čia ir dabar sprendimus, mūsų apsaugos darbuotojai turi žinoti, ką ir kaip
atlikti, kad būtų užtikrintas kliento saugumas. Tačiau, norint tapti apsaugos vadovu ar apsaugos darbuotoju, neužtenka tik geros reputacijos, ryšto ar noro dirbti. Vienu pagrindiniu reikalavimu tampa ir informacinių technologijų išmanimas. Keičiantis laikmečiu, turbūt tie reikalavimai kito ir apsaugos darbuotojam, bet vienas iš pagrindinių turbūt reikalavimų yra noras dirbti. Jeigu apsaugos darbuotojas nori dirbti, tai turime galimybę sudaryti visas sąlygas, kad jis tobulėtų ir auktų pas mus. Aišku, besikeičianti aplinka, naujausios technologijos įtakoja ir mūsų darbą. Mes savo darbe naudojame tiek apsaugos darbuotojų kontrolės programėlės, tiek ekipažo automatinį valdymo priskirimo programas. Ir natūralu, kad su šitom programom gebėtų dirbti žmonės, kurie turėtų atitinkamą išsilavinimą. Mes investuojame tiek į darbuotojų pasiruošimą IT srityje, tiek į pačias IT technologijas. Apsaugos darbuotojas turėtų žinoti pirmiausia įstatymą, kuriuo vadovaujamasi ir atlieka savo darbą. Aišku, būtų imlus informacijai, būti mandagus, fiziškai pasirengęs ir atsparus stresui. Kad tikrai būna tų situacijų įvairių, žmonės ne visąlaik žino, ką apsaugos darbuotojai gali, ką jie turi daryti. Todėl sulaukiame ir priekaištų dėl netinkamo elgesio, nors iš tikrųjų mes tiesiog atliekame tai, kas numatyta įstatyme ir arba su klientu pasirašytose sutartyse, kas mes funkcijas turime atlikti. Per eilę darbo metų supratau vieną, kad fizinis pasiruošimas tikrai nėra pirmoje vietoje. Manau, kad tai yra psichologinis pasiruošimas, ar ne, kaip mes galim bendrauti su nusikalstama vykdančiu asmeniu. Ir manau, kad tas fizinis pasirengimas jis yra reikalingas, bet ne tiek, kiek psichologinis. Tai daugiau mažiau ir akcentuočiau būtent psichologinį pasiruošimą. Nes tai yra vis tiek darbas su skirtingom žmonių grupėm ir mokėjimu, kaip reikėtų komunikuoti ar ne vienu ar kitu atveju. Na, manau, kad daugelis tikrai nuvertina tą apsaugos darbuotoją kaip paprastą žmogelį, kuris ten, kad turi uniformą, bet jis nieko negali tau pasakyti, bet nuo apsaugos vadovo tai jau vertinčiau kažką aukščiau negu paprastą darbuotoją, tai kad tu ir gali pavadovauti, tu esi kaip ir lyderis, tavęs turi, nu, į tave žiūri kaip į pavyzdį, kaip turėtų atrodyti apsauga, nes tu vis tiek jiem duodi komandas, jiem parodai, jos pamokiniai kažką daro blogo. Apsaugos darbuotojas ir jo vadovas, pasak Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centro mokytojo meistro Vytauto Roko, turi gebėti užtikrinti objektų, renginių ir fizinių asmenų apsaugą. Tad pamokų metu mokiniai greta teorinių dalykų yra mokomi ir praktinių įgūdžių lavinimo. Taip, pamokose pastebėjom vieną dalyką, kad iš tikrųjų mokiniai ateina, nori mokintis, bet tu trūksta drąsos ir noro pabandyti iš tikrųjų, kaip tas viskas vyksta. Jie iš tikrųjų gauna pakankamai daug teorinių žinių, bet trūksta tos praktinės dalies, kad jie gali įgyvendinti ir suprasti, kaip tas darbas, kuom gyvenamas, kuom kvepuojam. Tai labai padeda, kad mes juos galime tada įdarbinti pameistrystės principu ir jie tada susipažįsta su to darbu. Ne tik auditorijose, ne tik teoriškai, bet iš tikrųjų praktiškai atlieka tą darbą, išmoksta, kaip elgtis tam tikrose situacijose ir laipsniškai įgyja tą patirtį, kuri reikalinga darbo rinkoje. Jie mokomi, reiškia, ir tų savigynos pagrindų, kaip reikėtų naudoti, ar ne, reiškia, tam tikrus taktinius veiksmus prieš nusikalstamą veiką vykdančius asmenius. Tada yra šaunamo ginklo išardymas, su jo sudėjimas, ar ne, jo dalių žinojimas, lygiai taip pat yra šaudimas, pirmoji pagalba, kaip reikėtų suteikti pirmą pagalbą po šautinės žaizdos, po šūvio, tai yra po peilio durimo, ar ne, širdies masažas, kai kalbam apie elektros apsaugą, ar ne, tai tos pačios kameros stebėjimas, kameros sujungimas, kitų apsaugos priemonių sujungimas ir mokėjimas jomis naudotis. Tai iš esmės tai tokie praktiniai dalykai, ar ne, kurie mūsų manimu, ar ne, yra reikalingi išėjus būtent į darbinę rinką. Tiek psichologiškai pasiruošti, su žmonėm bendraut, nu, visko labai daug tikrai. Kaip valdyti kritinės situacijas, pajungti kameras tas pačias. Nu, tai va, tai šaudykla, šaudymas, ginklai, visokie antrankiai ir taip toliau. Tai va, tas labai pasirodė įdomu iš tikrųjų. Karaliaus Mindaugo profesinė mokymo centre mokau prekybos centrų apsaugos organizavimą. Tai supažindinu apsaugos vadovus apie apsaugos darbuotojų darbo ypatybės, ką turi žinoti apsaugos vadovai ir suteikiu praktinės žinias. Taip mes organizuojame jiems mokymus ne tik tai mokymo centre, bet ir
prekybos centruose, kur iš tikrųjų apsaugos darbuotojai ar apsaugos vadovai atlieka tam tikras funkcijas ir po truputį juos įvedam į šitą sritį. Moko tai įvairiai nuo savigynos, kaip antrankius uždėti ir kaip dokumentus kurti. Tai papasako realiai viską. Ir kaip suteikti pirmą pagalbą yra, kaip minėjau, savigynos kursai. Pradžioj tai buvo tikrai ir teorijos labai daug, nes vis tiek. O paskui jau pradėjom praktinius susiėmimus daryti, tai vat, prasidėjo šaudykla, pradėjom savigynos pamokas sporto salėj, junginėti kameras, vat, kaip ir minėjau, pradėjom. Tikrai vat, praktika irgi svarbu, manau, tai, bet pradžiai vis tiek teorija viską turėjom praeit, kad įsitikint, žinot. Apsaugos vadovo ir apsaugos darbuotojo profesijas Vygantas ir Justė pasirinko studijuoti sparčiai populiarėjančią pameistrystės mokymo formą. Mokymo įstaigoje mes suteikiam labai daug teorinių žinių ir gabalėlį praktinių. Tai pameistrystės sutartis tai yra praktikos mama, kaip ir sakau, kur mokinys nuvykęs į praktikos vietą arba pameistrys nuvykęs į darbo vietą, ar ne, jis gali gauti skirtingą patirtį, skirtingas situacijas, apie kurias galbūt net nėra girdėjęs ir lygiai greičiai įsigyja tam tikras žinias, kurias atvykęs čia pritaiko būtent mokymosi procese. Pameistrystę tai vertinu gerai, nes galima suderinti mokslus ir darbą tuo pačiu. Tai manau, kad turėdamas tą pameistrystę sutartį, tiesiog įgyju praktinių žinių dirbdamas. Ir manau, kad tai tikrai turėtų praversti, nes yra žymiai lengviau mokytis, kai pat žinai, esi toj realioj situacijoje ir žinai, ką daryti. Gali mokintis atlikti praktiką realioje darbo vietoje ir iš tavo išdirbti dar vis tiek pinigus, kas, manau, yra svarbu besimokančiam. Pameistrystė tai įgytų teorinių žinių pritaikymas praktikoje. Tai nenuostabu, kad turbūt nedidelė dalis darbdavių neįsitraukia, tai nes tai reikalauja papildomų laiko sąnaudų. Administracijos darbuotojai, kurie betarpiškai dalyvauja pameistrystės projekte, moko, auklėja, prižiūri, ruošia atitinkamas ataskaitas. Tai užtrunka tam tikrą laiką ir turbūt ne iš karto neprideda tos pridėtinės vertės, kadangi darbuotojo paruošimas yra pakankamai ilgas procesas, iki to, kaip mes įsivaizduojame, kad būtų pasiektas saugos projekto vadovų lygis. Bet mes dedam didelės pastangas, kadangi rinkoje nėra daugiau kažkokios mokymų įstaigos, kuri ruoštų tiesiogiai mūsų darbo reikalingus specialistus. Galbūt galima kažkiek tai susieti policijos veiklą, bet policijos veikla šiaip skiriasi kažkiek tai nuo apsaugos veiklos. Tai džiaugiamės, kad Karaliaus Mindaugo rengimo centras bendradarbiauja, džiaugiamės, kad mes galime jiems būti naudingi ir tikimės, kad kartu pavyks pasiekti pačių geriausių rezultatų. Pameistrystė yra neįkainojama galimybė mokytis ir tuo pačiu dirbti. Šios mokymo formos nauda yra neabejotina tiek studentui, tiek ir darbdaviui. Tai yra abipusė nauda. Pirmiausia, ne, tai mokinys reiškia šalia darbo ir gilina savo žinias. Ir lygiai greičiai darbdavys, jis gauna mokinį, su kuriuo galima dirbti, ar ne, ir prisitaikyti šių laikų kažkokiems tai standartams, ar ne. Tai manau, ta abipusė nauda tiek mokiniai, tiek mokyklai, tiek ir būtent darbuotojo darbdaviai, ar ne, kadangi tai yra lygiai ir trišalis bendradarbiavimas. Mes pasiimam nesugadintą žmogų. Mes pasiimam žmogų, kuris nori stengtis, nori tobulėti. Ir stengiasi visą save atiduoti darbui. Taip pat, turbūt pačiam žmogui, pačiam mokiniui, pameistriui, turbūt yra pagrindinis dalykas, kodėl yra naudinga ateiti pas mus, yra tai, kad tai galima suderinti su mokslu. Mes galime koreguoti darbo grafiką, galime suteikti tų praktinių žinių, kurių reikės netgi mokantis toliau, laikant egzaminus. Ir tai tikrai padės pasiekti pačių geriausių rezultatų pačiam mokiniui. O iš mūsų pozicijos, tai mes džiaugiamės, kad pritraukime jaunimo, kuris yra būtent ta siekimybė mūsų administracijoje atsinaujinti, sugebėti dirbti naujausiom saugos technologijom. Mokinys besimokindamas iš karto tuo metu įgauna patirtį. Jis nebaigęs
kaip dažniausiai būna, kad jisai pabaigia, ateina į kažkokią darbo vietą ir nori įsidarbinti, bet darbdavys reikalauja patirties. Tai šiuo atveju pas mus baigia pameistrystę, mokiniai pabaigia mokslus, jie iškart yra populiarūs darbo rinkoje, nes mokinys jau turės bent mažiausiai pusę metų patirtį dirbdamas įvairiuose objektuose ir atlikdamas apsaugos darbuotojo funkcijas. Aišku, ir mūsų tikslas toks pats yra, kad mokiniai pabaigę pameistrystės mokslus, jie liktų pas mus toliau dirbti. Mūsų šios laidos herojai Vygantas ir Justė pameistrystę atlieka ekskomisarų biuro Kauno regione, kur jiems yra sudarytos visos sąlygos ne tik mokytis iš paskirtų profesionalų, tobulėti, įgyti daugiau žinių bei patirties, bet ir kilti karjeros laiptais. Mūsų įmonė dirba tik tai profesionalai, kas liečia pačią administraciją, tai bendradarbiavame su Karalius Mindaugo profesinio rengimo centru, kurio pagalba taip pat prisitraukiame darbuotojus, kurie ateityje tikrai tikimės išauks į profesionalius specialistus, kurie galės užtikrinti saugos ateitį Lietuvoje. Tai pameistrystė vyksta taip, kad mes pasirašome sutartį, būsimi apsaugos darbuotojai ir apsaugos vadovai yra įdarbinami ir paskiriamas objektas, kuriame jie dirba. Tai nebūtinai gali būti kažkoks parinis objektas, kur paromis dirba, bet tai gali būti prekybos centras, sporto arena, kuriam vyksta renginiai ir tada mes paskiriame konkrečiai užduotį. Nepaliekam žmonių vienų dirbti, bet paskiriam su porininkais, kad jie išmokintų tą darbuotoją atlikti tam tikras funkcijas. Ir jie tada jau pradeda dirbti savarankiškai, dirba postuose po vieną. Kol kas vienas tai niekam nevadovauju, turiu vyresnį, į kurį tikrai galiu pasiklausti, į kokių nesklandumų kyla. Ir jis jau ilgokai dirba, tai 16 metų, tai tikrai daug ką žino ir daug daugiau už mane žino. Pagrindinis dalykas, į kur koncentruojamės jau paskutiniuosius keletą metų, tai yra būtent išmanus apsaugos darbuotojas. Tai yra Smart Security programėlė, kurios dėka apsaugos darbuotojai nepamiršta atlikti užduočių, kurios yra jiems priskirtos. QR arba vadinamųjų MFC pagalba yra suformuojamos užduotis, kurios yra įvykdomos mobilaus telefono pagalba. Išmaniuoju telefonu apsaugos darbuotojas gauna pranešimą, kad yra suformuota užduotis. Yra nurodoma vieta ir tikslingas atlikimo laikas. Darbuotojas keliauja į konkrečią atlikimo vietą ir nuskanavus QR kodą arba NFC tagą, jam yra parodoma, ką jis turėtų atlikti. Tai yra padaromas įvykio nuotraukos arba patikrinama, ar yra uždaryti vartai, ar leistos transporto priemonės ir taip toliau. Šios programėlės pagalba apsaugos darbuotojas geba ne tik tai suformuoti ataskaitas klientui, taip klientas žino, kas vyksta jo objekte, bet kartu kontroliuoti ir patenkančių asmenų, patenkančių automobilių bei raktų leidimų sistemas, kas padeda turėti visą informaciją vienoje vietoje. Klientas viską informaciją sužino elektroniniu paštu, taip formuojamas mėnesinės ataskaitos ir yra išsaugoma būtent visa informacija, kurią paskui galima analizuoti, dalintis ar suteikti kažkokias įžvalgas dėl objekto saugumo klientui. Pirmoje vietoje turbūt tai yra patrauklus darbas jaunimui, kuris, tarkim, jeigu jis studijuoja kažkurios kitus dalykus, puikiai gali ateiti, prisijungti prie mūsų komandos ir turėti nepilną darbo laiką mūsų įmonėje. Tai reiškia, kad jisai gali saugoti didžiausius renginius vykstančius Lietuvoje. O kalbant apie ilgalaikę perspektyvą, tai natūralu, kad yra motivaciniai priedai, yra būtent tos sritis, kurioje galima save realizuoti. Tai pradėjus apsaugos darbuotojų, šiuo metu 80% administracijos darbuotojų yra iš mūsų pačių kolektyvo. Tai reiškia, mes norime ugdytis profesionalus, kurie galėtų tęsti ir dirbti šioje rinkoje. Šiandien, kuomet mūsų aplinkoje kyla vis daugiau neramumų, tiek apsaugos vadovo, tiek apsaugos darbuotojo profesijos įgauna vis didesnį populiarumą ir paklausą. Jie studijuoti renkasi vis daugiau jaunų studentų. Žvelgiant į situaciją, ką mes turėjom su COVID-19, su karantinu, tai mes turėjom iššūkį surasti darbuotojus, juos įdarbinti, apmokinti, kad jie vykdytų viešąją tvarką, prižiūrėtų galimybių pasus. Tai tikrai buvo labai didelė paklausa,
O šiuo metu taip, tai besiplečianti pozicija, žmonės vis daugiau samdo apsaugos darbuotojus tam, kad atliktų įvairias funkcijas. Pats darbo pobūdis tikrai įdomus, iš tikrųjų visko pamatai, ko paprastas žmogus negali pamatyti. Galiu pasakyti taip, kad ne visi mes tapsim teisėjais, advokatais ar ne, yra tas adrenalino poreikis, tas noras prisidėti prie visuomenės gerovės, iš tikrųjų paskutiniais metais tikrai yra labai populiarus ir manau, kad mokiniai būtent dėl šių kelių aspektų renkasi šias programas. Sparčiai populiarėjant pameistrystės mokymo formai ir jie studijuoti besirenkantiems studentams susiduriama ir su darbdavių, galinčių priimti tokius studentus pas save trūkumu. To priežastis – kylančios rizikos, kurios, pasak ekskomisarų biuro Kauno regiono vadovo Donato Pociaus, yra neatsiejama kiekvieno darbdavio veiklos dalis. Kas parodo, kad netgi ir iš dabartinių administracijos darbuotojų, kurie kažkada pabaigė būtent šiuos mokslus, tikrai kompetencijų ugdymas padėjo pasiekti gerų darbo rezultatų ir jie dabar jau yra savo srities specialistai, savo srities novatoriai, kurie įsitraukė į mokymo programą ir būtent per šią prizmę tikimės, kad jaunieji pameistriukai prisijungs į mūsų kolektyvą ir turės pačius geriausius darbo rezultatus. Nors vaikystės svajonė padėti žmonėms mūsų laidos herojams jau visai netrukus, vos už mėnesio išsipildys. Tačiau nei Vygantas, nei Justė ties tuo neketina sustoti. Abu sako, kad tęs mokslus ir toliau. Artimiausiai ateity planuoju pabaigti šitus mokslus, po to galvau gal biškį padirbti apsaugoj ir tada eiti į policiją. Gal iki gimtadienio, va, nes dar 19 metų, tai galvoju 26 metų, pabandysiu eiti į policiją, gal pasiseks, gal patiks. Tvirtai žinojau, kad man čia tikrai patiks ir tikrai nesigailiu. Norėčiau iš tikrųjų kelti aukščiau, tai į policiją bandyti stot, bet kaip jau gausis, taip.